Меня зовут Юлия Белей. Я мастер международного класса и преподаватель. У меня гигантский портал ногтевого онлайн-обучения, называется «Мастера красоты.ру». И точно так же я придумала свои кисти, разработала их для того, чтобы мастерам было удобнее работать. Они называются «Юбилей». И, конечно же, материалы. Материалы My Choice. В данном случае мне представилась возможность поучаствовать в шикарнейшем мероприятии, где были исключительно профессионалы, что радует, что были только ногтевые любители, да, и профессионалы. Не было дополнительных каких-то лишних людей, да, ходящих по выставке. Я была рада представить эту продукцию. Я была рада, что все интересуются, все подходят. Шикарно организованное мероприятие. У нас было все. И конференц-зал, в котором девочки получили дополнительные знания, и платная, и бесплатная зона, и шикарный конкурс, на который люди приехали со всех стран, с ближайших стран. Я надеюсь, что в следующий раз их будет гораздо больше, а мы обязательно тоже поучаствуем. Я хочу вас познакомить еще с одним гениальным мастером в Литве, Татьяна Тимофеева. У нее есть тоже своя студия, и она представитель моих материалов и материалов «Мозаик». Она преподает дизайны и делает также моделирование хорошее. Надеюсь, вам понравится то, что скажет и она об этом мероприятии. Да, я представитель фирмы именно Nail Steam. Она также занимается распространением материалов именно для профессионального наращивания, да, ногтей и дизайна. Очень рада, что появилась такая выставка, на которой могут прийти именно мастера, не как люди с улицы, как говорится, да, и которым ты, когда с ними разговариваешь, именно ты понимаешь, что они тебя понимают, что они от тебя хотят. Очень приятно, что мастера начали интересоваться и конкурсами, и выставками, и именно профессиональной продукцией. Надеюсь, что старт был хороший и что будет продолжаться. Да, давайте это сделаем ежегодным мероприятием. Мы всегда будем рады принять участие. И что конкуренция должна быть. Я считаю, что должна быть. Чем лучше будет конкуренция, тем лучше будут материалы, тем лучше будут инструктора. Это дает и нам не стоять на месте, повод двигаться вперед. И как бы ждем на нашем стенде. Очень хочется отметить именно литовских мастеров. Девочки, у вас так шикарно развито движение. Я сама из Латвии, я сама из Риги, но у вас так шикарно развито движение и обучающие программы, что прям приятно. Когда мастера не хотят учиться, они думают, что просто покрытие лаком или гель-лаком ногтей даст им возможность заработать, они ошибаются. Когда они знают все и умеют работать разными материалами, они продвигаются, они становятся ногтевыми стилистами. Я рада, что литовцы ногтевые стилисты.
Baltic Nail Festival tai pirmą kartą Baltijos šalyse vykstantis festivalis sulaukęs iš tiesų didelio susidomėjimo. O festivalio šventinė vakarienė, šis vakaras skirtas susipažinimui, susivienijimui, supratimui, kad paprastai geriausi rezultatai, greitesni ir didesni, būna dirbant drauge, bendradarbiaujant. Na ir šios šventės organizatoriai vilėsi, kad tai, kas vyks visą šį savaitgalį, bus puikia patirtis kiekvienam atskirai ir žinoma visiems kartu. Sveikinimo žodį kviečiame tarti Baltic Nail Festival organizatorę, uždarosios akcinės bendrovės Nagų imperija atstovę Viktoriją Borovikovą. Labas vakaras, gerbiami kolegos, draugai ir svečiai. Labai malonu jūs visus čia matyti, susirinkusius į šventinę Baltic Nail Festival šventinę vakarienę. Lietuvos nagų industrija žengia dar vieną naują žingsnį profesionalumo link. Baltic Nail Festival atveria kelią Nail Pro čempionatui, kuris turi aukščiausius reitingus nagų industrijos pasaulyje. Be to, nagų priežiūros meistrai turi išskirtinę galimybę aplankyti parodą ir dalyvauti unikaliuose nail mokymuose. Taip pat labai noriu padėkoti generaliniams rėmėjams, Prodekai, Kaskadai, Grožio alijansui, Perukų pasauliui, Profmed centrui, Stalex, Egidijos nagų studijai. Ačiū Jums! Jūsų indėlis nagų industrijos tobulinimui Lietuvoje yra neįkainojamas. Вакарас. Отдышаться надо. Ну что ж, знаю, что сегодня собрались представители многих стран. Постараюсь петь на интернациональном, на русском, на английском. Давайте начнем наш праздник. Kviečiame Baltic Nail Festival globėją Viktoriją Klopotovą ir festivalio organizatorę Viktoriją Borovikovą iškilmingai padalyti šio vakaro šventinį tortą. Оба Продек, официальный представитель профессиональной косметики Senses. Очень приятно, что организовали этот фестиваль, что мы его дождались. И очень надеемся, что этот фестиваль будет становиться более популярным не только в странах Прибалтики, но также и в других странах Европы. Будем ждать.
Sveiki, pristatau įmonę Baha Professional. Kaip žinia, mes pristatome šiame festivalyje profesionalią nagų kosmetiką. Labai džiugu, kad vyksta šis festivalis ir manau, kad tai yra puikiai pradžia. Būtent renginio, kurie visiems reikėjo, kadangi šis renginys sutelkia savyje tik tai profesionalios kosmetikos tiekėjus. Ir būtent nagų meistrus, nagų priežiūros meistrus, kas tikrai džiugina. Manau, kad šiemet šis festivalis parodė, kad tai yra išties populiarus, tikiuosi, ir puikus renginys, kuriame galime rasti ir mokymus, kurie vyksta ir mokami, ir nemokami, taigi kiekvienas atėjęs žmogus gali kažką sužinoti įdomaus savo. Tiek mes dalyviai sužinojom irgi daug įdomaus savo. Ir čempionatas, kas aš manau, kad visiems mums turi būti ne tik džiugu, bet ir tokia garbė, kad tai vyksta Lietuvoje. Ir tiesiog tikiuosi, kad sekančiais metais, ateinančiais metais jis pritrauks daugiau žmonių, įgis populiarumą ir kad atvyks meistrai ne tik iš Lietuvos, bet ir iš Baltijos šalių, kadangi tai yra Baltijos festivalis. Šiaip įspūdžiai yra išties puikus, čia kartu visi susipažinom, dėka mūsų organizatorių. Tiesiog manau, kad reikia visiems kartu stengtis, kad šis renginys populiarėtų, kad meistrai ateitų čia ir kad mes visi kartu dirbtume. Labą dieną, tai va, aš esu atstovė OB Grožio Alijansas, mūsų buveinė yra Kaune, mes užsiemam nagų mokymais, būtent nagų specialistų kvalifikacijos kelimais, atstovaujam Trend Nails International, My Magic Trend Nails, gelio sistemas, atliekam paslaugas, žodžiu, viską užsiemam visko kartu. Džiaugiamės labai šituo Baltic Nail festivaliu, pirmą kartą šitie mūsų įspūdžiai patys geriausi, iš tikrųjų smagu, kad daug specialistų yra ir naujų, ir keliančių kvalifikacijas, einančių į čempionatus, tai yra labai smagu. Mūsų įspūdžiai tikrai patys nuostabiausi yra. Mano vardas yra Svetlana, atstovauju kompaniją OB Krinona, kitaip dar žinoma kaip Kaskada profesionalių grožio prekių parduotuvių tinklą. Labai džiaugiamės šiais metais pirmą kartą dalyvaujant ir pirmą kartą organizuojamam nagų festivalyje. Tikrai įspūdžiai yra vieni iš geriausių, džiaugiamės dalyvių gausa, džiaugiamės klientų, kurie atvyko ir domisi, sakykime, ir naujienom, ką atsivežėm. Pagrindė iš naujienų, ką pristatėm šiandieną, tai yra mojų profesionalios plokštelės nagų dizainui. Taip pat pristatėme IBI Flawless naujas gelio lako spalvas ir taip pat atsivežėm tikrai gausų asortimentą įvairių elektros prietaisų profesionalams ir tikrai matome susidomėjimą ypač iš užsienio lankytojų. Organizatoriams labai norime padėkoti už iniciatyvą, organizuojant tokį renginį manikiūro specialistams, nes tikrai labai trūko ir Lietuvoje nebuvo tokio pobūdžio renginio. Ir tikimės, kad taps jisai kasmetinis renginys ir tikrai kiek įmanoma prisidėsim ir manome, kad jisai tikrai išaugs iš labai didelį renginį. Labą dieną. Aš pristatau įmonę Egidijos nagų studija, mes esam Kaune ir paskutinius 5 metus mes užsiiminėjom tik tai meistrų ruošimų nagų modeliavimo srityje, nagų dailės srityje, manikiūros srityje, šiek tiek griebiam pedikiūrą, bet jau mažiau. Į festivalį atvykom pakviesti organizatorių. Labai džiaugiamės, kad galėjom tapti jų partneriais, kad galėjom prisidėti prie šitos didžiulės šventės. Kol kas tai yra pirmoji šventė, labai smagu dalyvauti būtent pirmoji, būti pradininkais tos, sakykime, turbūt tradicijos būsimos, ar ne? Labai tikimės, kad jinai gyvos daug metų. Turėjom progą per visas 3 dienas apžiūrėti ir konkursų zoną ir mokomųjų seminarų zoną ir patys sudalyvauti toj mokomojų zonai. Turėjom progą apžiūrėti paradas, stendus ir ne. Įspūdžiai, aišku, begaliniai. Viskas labai gražu, labai smagu, kad yra koncentruota mūsų profesijos paroda, nesidalinam su kirpėjais, nesidalinam su kosmetologais, ar ne. Kur žingsnį dėsi, viskas apie mus, viskas mums ir viskas dėl mūsų, ar ne. Tai tikiuosi, kad visą tai tęsis, kad kartosis, galbūt net per metus kokį porą kartų kada nors. Mūsų kompanija Stalex yra gamintojai manikiūro pedikiūro instrumentų. Jie gamina labai kokybišką instrumentą. Kuo šita paroda man labai patiko. Iš tiesų labai džiugu, kad ateina meistrai ir iš karto žino, ko jie nori. Kokio ilgio, tarkim, ašmenų jiems reikia. Ir iš karto klausia, ar turi to ir to.
Iš tiesų šita paroda, kiek žinau, jinai yra pirmus metus ir nesu girdėjęs apie tokias parodas, kur būna konkursai būtent manikiūro meistrams, tai dėl to galvoju, kad išties labai gera pradžia ir tikiuosi, kad sekančiais metais ir dar sekančiais vis daugės šalių, kurios dalyvaus šitoj parodoj ir jinai persikels paroda į jau didesnę salę. Меня зовут Вероника Ремес. Я представляю компанию «Профмедцентр», которая является официальным представителем 3 марок, очень знаменитых в мире: Entity Beauty, Famous Names и Helmut Ruck из Германии, подологическая компания. Мои впечатления о Baltic Nail Festival самые положительные. Я очень благодарна, Виктория, тебе, что ты сделала такое мероприятие, где я могу с каждым посетителем разговаривать на профессиональные темы, потому что, к сожалению, на другие выставки пускаются еще конечные потребители, то, что нам, профессионалам, не нравится. Мы надеемся, что это дальше, эта традиция будет продолжаться, что фестивали будут увеличиваться, число участников будет увеличиваться и будет побольше рекламы, чтобы было больше посетителей на выставке. Sveiki, ar galite papasakoti savo įspūdžius apie čempionatą ir Baltic Nail festivalį? Oi, turėjau streso, tai labai daug, automatiškai mažai miego. Pirmą dieną buvo pati baisiausia, bet nes labai, mano pirmasis startas man buvo 3 valandą, tai iki to laiko dar reikėjo palaukti nuo ankstaus ryto, tai prakaito buvo daug. Bet kadangi paroda buvo šiaip gausi, tai turėjau laiko, galėjau apsivaikščioti ir išleisti visus pinigus, kiek turėjau. Tai nieko, ačiū Dievui, kortelių yra apačioj ir va. O daugiau, čempionatas kaip čempionatas, realiai. Man pirmą kartą dalyvavau, tai tikiuosi viskas bus gerai, dabar laukiu rezultatų. Tak, jeżeli chodzi o emocje, no na pewno jest ich tutaj bardzo dużo, jest bardzo dużo stresu przede wszystkim, dlatego że jest bardzo dużo konkurencji, za co tutaj wielki ukłon, wielkie brawa dla organizatorów, bo było w czym się po prostu wykazać. Ja osobiście akurat wzięłam udział prawie we wszystkich kategoriach, chyba tylko w jednej nie wzięłam udziału, także generalnie jestem bardzo zadowolona. Cały nasz team Indigo, Magda Żółki i Lena Kurach również myślę, że są bardzo zadowolone. Trzymamy za siebie kciuki, liczymy na to, że po południu dzisiaj uda się jakieś złoto zgarnąć. Także myślę, że wszystko fajnie, wszystko w porządku. No stres myślę, że jeszcze chyba nadal troszeczkę nas trzyma, ale liczymy na to, że wrócimy ozłocone. Także cały nasz team jest bardzo, bardzo zadowolony. Я Виктория Клопотова, являюсь директором Восточноевропейского чемпионата Nail Pro. Я очень рада, что именно здесь проходит этот чемпионат в рамках фестиваля Baltic Nail Festival. Это мероприятие впервые состоялось, но хочу отметить, что как момент организации и в целом поддержки как спонсоров, так и мастеров и посетителей, мероприятие, по-моему, состоялось просто на высшем уровне и, конечно же, все довольны. Нас еще ждет награждение всех участников конкурса Nail Pro и, конечно, я думаю, что еще больше будет довольных мастеров. И я хочу пожелать, чтобы в следующем году это мероприятие состоялось, и я уверена, что оно будет популяризоваться с каждым днем, и в следующем году Baltic Nail Fest получит, давайте так, в 100 крат больше посетителей. Я уверена. Mano vardas Viktorija Borovikova. Mes pristatome įmonę UAB Nagų imperija. Mes esame organizatoriai Baltic Nail festivalio. Mūsų manymu šitas festivalis pavyko. Tai yra pirmas kartas ir viskas tikrai vyko labai sklandžiai ir puikiai. Mes esame patenkinti, kad susirinko tikrai daug lankytojų, kad atėjo daug meistrų į mokymus. Čempionatas taip pat pavyko, tikrai buvo nemažai dalyvių, apie 70 žmonių sudalyvavo čempionate. Kad mes surinkome visas įmonės vienoje vietoje ir mes norime būtent pažymėti, kad šitas festivalis yra būtent padarytas tam, kad mes nekonkuruotume tarpusavį, o būtume kaip kolegos.
nes tikrai visiems darbo šitoj rinkoje užteks, kaip ir mokymo srity, taip ir produkcijos pardavime. Taigi tikimės visus pamatyti kitais metais ir kad šitas festivalis tikrai bus jau tradicija. Ir aišku, ačiū visiems mūsų rėmėjams, kurie padėjo mums įgyventinti šį festivalį. Вот, я бы тоже хотел поблагодарить всех и участников, и наших спонсоров. Все, что было в наших силах, мы сделали. Приложили очень много работы и времени своего. И надеемся, что всем понравилось. И на следующий год мы исправим, может быть, ошибки, которые допустили. И хотим, чтобы наш фестиваль продолжался с каждым годом и было все больше участников и желающих участвовать. Спасибо. Baltic Nail Festival organizatoriai prieš pusmetį surengė apklausą, kurioje rinkome geriausius iš geriausių meistrus, įmonės, gelio, akrylo sistemas ir norime įteikti šitą statulėlę Benitai Savičiai, kuri užėmė pirmą vietą renkant labiausiai tobulėjantį meistrą Lietuvoje. Už ją prabalsavo virš 300 žmonių, taigi mes labai džiaugiamės už tave, linkim tau sėkmės, karjeros augime, kuo daugiau klientų, tu esi tikrai labai šaunuolė ir tave būtent tavo kolegos, tavo gal klientai įvertino. Ačiū labai, labai dėkoju. Iš tikrųjų nesitikėjau, netikiu ir po šiai dienai, kad šitiek daug žmonių, ar aš šitiek turiu pažįstamų daug, ar esu nežinomas, atrodo žmogus, o šitiek daug žmonių už mane balsavo, tai man yra labai nuostaba didžiulė ir labai norėčiau padėkoti visiems. Проверка. Мы вас тоже приветствуем, дорогие наши. Labas vakaras, gerbiami svečiai, dalyviai. Ну что, практически подходит к завершению Baltic Nail Festival. Первое мероприятие. Ну, я думаю, что вам всем оно понравилось. Хочу отметить, что вот именно от себя, потому что здесь такое мероприятие, я, моя команда, мы проводим впервые. Хочу отметить радушие Литвы, в целом вас, как людей. Спасибо вам огромное за это, нам очень легко работалось. Diplomų įteikimui kviečiame į sceną Rytų Europos nagų Nagų asociacijos Viena prezidentą Viačeslavą Klobutovą. Viena tai naujas žingsnis link profesionalumo. Я очень много хотел сказать, но добавить к таким великолепнейшим ведущим и, соответственно, и организаторам очень сложно что-то. Я тоже хочу поблагодарить всех участников, всех экспонентов, всех спонсоров, всех посетителей, которые пришли на эти праздничные 3 дня. Хочу пожелать вам всем, главному организатору, партнерам, спонсорам не останавливаться. Вы первопроходцы, это всегда тяжело, но награда такова, что за вами никто не угонится. Не останавливайтесь. Всем творческих успехов, участников, рвения к победе, к победам и к покорению всех мировых вершин. Добрый путь. Еще раз спасибо вам большое.
год стала Елеонора Шавра, Украина. Надо было сразу брать, говорит. Поздравляем. Это так, как история Элеоноры. Год назад, в феврале, она взяла топ-мастера в новичках. А вот буквально через год уже едет в Вегас. Я постараюсь максимально набрать возможные баллы, которые я смогу набрать в Лас-Вегасе, не подвести Викторию. Благодаря ей я поднялась на высокий очень уровень. И чтобы хотя бы выступить на уровне с достойными мастерами, которые будут представлять другие страны. И привести как минимум одно первое место. Ačiū Jums visiems, kad Jūs palaikėte mūsų idėją, kad leidote įgyvendinti šitą renginį. Ačiū Jums visiems. Ir aš tikiuosi, kad tai bus įpročių, kad mes rinksimės kiekvienus metus ir kad tas lygis industrijos būtent nagų augs Lietuvoje. Ir kitais metais dalyvaus dar daugiau Lietuvos meistrų čempionate, kad mes užimsime taip pat dar daugiau pirmų prizinių vietų. Ačiū visiems. Друзья, до встречи через год. Спасибо всем огромное.